galaksijų, sakykim, ikrų inkubatorių mailinykė. Sumečiau visus tokius nespalvotus čeriukus. Grynai čeriukai. Jau niekur kitur neturiu. Čia tokia lengva sakura. Ir kol jie yra maži, jie man lervučių neužkabina. Ir šitam akvariume veikia kaip sanitarai. Žiūrėkit, čia yra jie. Ir prižiūrėtas dugnas. Ir ant dugno nėra nuosėdų prilipusių. O čia neprižiūrėtas. Čia nėra krevečiukų. Ir čia vien nuosėdas. Tai. Iš čia tuos krevečius visus galiu pigiai atiduoti. Reikia kažkas pasimtų. Nežinau, čia jau 40 koks. Po 300 centų. Vėl suleisiu kitų mažų, bet šitie man yra per dideli. Šitie man yra tiesiog per dideli, pradėjęs kabinėtis prie mailiaus žuvų. Tai va, paprastų krevečiukų turiu. Dabar turiu paprastų krevečiukų. Su galaksiosiais. Galaksijai šitie eis augti, kiti yra jau didesni. Šiaip šitie galaksiosai nori iškeliauti. Aš mačiau, kad parduotuvėje prekiauja jau visiškai suaugusiais, spalvotais. Nesuprantu, blondinės gal, okei. Kam seną žuvį pirkti? Į šitą vietą nori pareiti iš mailinyką jau tie, kurie pradeda lervutes gaudyti. Šitie yra, jau patelė išsipūtas, jau nori neršti. Nors dar spalvų nėra, bet aiškiai jau viskas. Paauglystės paskutinė stadija.